Alkoholis. Alkoholis. Jo. Mes matom visą smurtą dėl alkoholio, dėl alkoholio. Nu eini nusipirki, viskas. Tai reiškia, kad vyrai renkasi sėdėti namuose ir būti balastu, mušti žmoną, pritvoti retkarčiais 3 metų kad jinai kalta, vaiką, kad esi loseris. Taip, ir 11 metų berniuką išvaryti mėgoti tvartą vidurį nakties su apatiniais, o jinai dirbs per 2 darbus kebabinėje ir dar kai nors siuvykloje siūdama tos rūbus. Ir eventualiai socialiniai darbuotojai atėję pas jos namus pasakys, kad nu, mes žinome apie šitą šeimą, nieko padaryti negalim, mama labai stengiasi, nu, vyras toks pat yra socialus. Žinai, jeigu tai yra žmonės artimi valdžiai, jų ieško kitą dieną arba tą patį rytą ir toks standartas, žinai. Ir čia staiga vat, vaikinas dingo ir viską nurašo ant to, kad jis yra 20 metų pacukas, to atsiras, tai čia nepat nesiparinkit. Tai gaila, kad realiai nėra tos atsakomybės jausmo, kad hebra, jūs ir formuojat tą kaimą, jūs formuojat tos taip vaikus, formuojat tos geriančius tėvus ir panašiai. Nes jeigu per teliką rodo, kad ten muša ir pjauna vienas kitą, tai kaip ir normalu. Tai jeigu aš taip pasielgsiu, tai nieko čia blogai, tagi tas irgi darė. Koks šiandien formatas? Mes šiandien atsisėdėm, su tavim tai iš vis, mes pažįsime šiandien istoriją, aš papasakosiu, iš kur mes iš vis vienas kitą žinom. Žiūrėk, dėl Akropolio sakai, dėl Akropolio suprantės mėtame, kad tenais visų pirma labai brangu, visų antrą žinau, kad tenais 5 minutėm pavėlavai atidaryti parduotuvę, 5 minutėm išėjai kur nors. Čing. Ir jeigu aš neklystu, 10 tūkstančių litų buvo. Nežinau, apie skaičius nesakyčiau, bet yra griežta. Bet reikia gerbti tos žmonės už tai, nes jie tą Akropolį pastatė būtent dėl to, kad jie tokie yra, kokie yra. Nu taip, tu atvažiuoji, tu žinai, kad bus atidaryta, tu taip, nusipirksi. Taip, taip, taip. Tam yra esmė, aš gyvenime nematęs uždarytos kažkokios tai parduotuvėlės tenais. Taip, mes turėjom tenais laikiną parduotuvę, kuri buvo mėnesių laiko ir turėjom tik dėl to, kad jie neturėjo kitų nuomininkų užpildyti tas patalpas tam mėnesiui. Tai čia buvo nuspręsta, kad mėnesiui galim jums duoti išsibandyti rinką, jeigu norit. Mes Klaipėdai tai padarėm, Klaipėdai buvo nuostabus, rezultatas buvo puikus. Irgi Akropolį. Visiškai kitaip. Vilniuje pasidarėm anais metais. Tai rezultatas yra geras, bet, sakykim, toj vietoj, kur mes buvome ir ten, kur mes kokį produktą turėjom, tai mums neapsimokėtų tenais būti. O kur produktai buvo? Mes turėjom salą ir sala buvo pastatyta prie pagrindinio, man atrodo, antro įėjimo. Iš karto įeini ir ten bankai yra, parduotuvės. Jo, jo, jo. Bet mes buvom jau prekybiniam sektoriu, kur yra ne paslaugos, o rūbai. Ir žmonių yra tikrai labai daug, žmonės užeina tikslingai pasižiūrėti, bet mūsų atveju mes per brangus ir žmonės tiesiog ant pat priekio neperka, jie eina dar gilynai, jau kai išeina būna apsipirkę ir jau tada tavęs nebereikia. Bet aš pamenu prieš keletą metų pas tavę irgi tenais pat prieš Svedbanką stovėjo tokia juoda palapinė. Tai čia šitai yra. Čia tas ir buvo, ne? Jo, čia buvo anais metais. Tai vat palapinė ir buvo tarsi parduotuvė tokia. Jo, nes jie neturėjo tuščių patalpų tuo metu, buvo ilgalaikės nuomos sutartys tik tai ir nei vienas patalpas mes nebūtume pretendavę, nes buvo arba per didelės arba per mažas mums. Tai mes nepataikėm nei vieną formatą. Teko pasirinkti kažkokį tokį variantą ir kadangi mes patys labai norėjom ir Akropolis buvo linkęs bendradarbiauti, mes pasirinkom tą salą. Nors šiaip sala rūbininkam yra labai prastai, nes nu, tai nėra kur matuotis, nėra veidrodžių, nėra jaukumo jausmų ir taip toliau. Kitom prekiam, tai žinai, dovanom, šmutkiam, arba kažkiam smulkmėm, aksesuariam, tai patogu, yra fain. Bet kuriuo atveju, Akropolis šiaip yra big thing, tik tai, kad savitas klientas labai. Bet per brandoną aš įsivaizduoju, Akropolį atvažiuoja įvairius absoliučiai žmonės. Kažkas galbūt tiesiog atvažiuoja į Maximą nusipirkti maisto produktų, nes šešikiniai gyvena šalia, o kiti atvažiuoja kažkokiu tai galbūt rūbu. Matai, labai daug skirtingos tos auditorijos, yra labai daug užsieniečių, yra daug lietuvių ir mūsiškių tautiečių, tai tie tautiečiai, ką jie renkasi, jie dažniausiai ateina standartinio paketo paslaugų, jie nori pramogų, jie nori daiktų ir nori visko vienoje vietoje. Tai dėl to ir laimi tokias vietas. Taip. Bet Akropolis lygiai taip pat turi premium labelus, tas pat Apple'as turi ideal, kuris yra brangus ir yra priskirtas prie fashion segmento, jis yra netgi rūbų alėjoje. Yra, jie turi creme de la creme, kuris yra be galo brangus produktas, tai yra, žinai, haute parfumerie. Jie turi įvairius brangesnius prekės ženklus, tas ne, H&M'as yra mainstream'as, bet yra ir brangių, žinai, moterims skirtų, yra kardenas, dar kažkas. Tai ką tai reiškia? Tai reiškia, kad sluoksniai yra skirtingi ir jie bando užgrėbti ir to yra nori 5 ir 10 ir biškių visus juos laikyti vienoje vietoje, nes absoliučiai visi, kurie perka ir creme de la creme ir perka H&M'e, naudojasi tuo pačiu paštu, naudojasi tuo pačiu Maximą, naudojasi kitom struktūriniam paslaugom. Ir tą patį kiną eina. Jo, tą patį kiną eina ir viskas kaip ir susiję, bet sakykime, mūsų atveju, žinai, mūsų paltas 500-600 eurų, tai ant praėjimų prie durų čia buvo toks risky business ir žmonės faina, mes ateisim pas jūsų parduotuvę kažkada, bet čia pirkti vidury parduotuvės nelabai pasimatosi, nelabai žiūrėsi. Bet jis yra, žinai, čia tas pavyzdys yra tik tai mūsų atveju, toks, ne, pavyzdžiui, tavo atveju sala gali būti kaip tik tai, ko tau reikia. Tau reikia didelio matomumo iš 4 pusių, žmonės apeina ratu, produkto pas tave daug, jisai smulkus, ryškus, jis, žinai, gali būti ir apačioje, ir viršoje. Galima matyti. Čia kaip telefono dėklas, aš taip įsivaizduoju. Akį traukia, įpakuotės tos įvairios. Jo, jo, jo.
Ir tau nereikia tos prekės nei išpakuoti, nei, žinai, nei ragauti, nei dar kažką daryti, nei yra paruošta ir gali pasiimti su savim. Vat, tai aš šiaip tavo vietoj manyčiau, kad tavo yra auditorija būtent tokiose parduotuvės, kur yra labai didelis rautas ir daug žmonių, ir kuris esat matomi iš toli. Jis, man atrodo, aš nelabai domiuosi iš tikrųjų, žinai, mes gal ir matosi, bet apskritai nėra daug specializuotų parduotuvių tokio, man atrodo, papildų teisingai. Ne, žinok, klysti žiauriai. Daug? Daug. Nes aš... Vilniuje gal 7 kokios. Tai čia nedaug, žinok, pažiūrėk, kiek rūbų parduotuvių. Bet, bet kiek iš bagažinės prekiauja, kiek siunčiasi iš Anglijos. O verta rizikuoti ir pirkti, nežinia, iš ko, nežinia, ką panaudotai dėžiai? Nežinau, aš nepirčiau. Nu, žinai, tu ką didėsi į save, tai human is taip, taip, čionais nešmo, nu, ta prasme, čia netgi nerūbas, čionais į vidų tavęs eina jau. Jo, jo, tai čia biškai toks. Pas mane gali ateit pretenziją pareikšti. Aš jiems parodysiu visus dokumentus, pirkau, čia sertifikatai, tas, tas, anas. To iš bagažinės jisai jau nesuseks, viskas viso gerai. Jo, nu, kažkaip žmonės kartais pervertina tokius dalykus, žinai, siunčiasi fake Louis Vuitton rankinuką iš užsienio ir tuo pačiu metu perka vakinas papildą, dar kažką, žinai, žalią arbatą. Taip. Bet, žinai, smėtame, kad aš galbūt, jeigu ir galėčiau savo finansiškai leisti, pavyzdžiui, Akropolį, bet aš tiesiog nenorėčiau, man patinka, kad čionais yra tyluma. Aš nemažai laiko praleidžiu, tenais tam kampe už kompo, aš redaguoju, aš buvau netgi su klientais nebendrauju, nes ausinės, aš redaguoju video, man to reikia. Bet jeigu aš sėdėčiau kokioj nors saloj, tai aš turbūt nupušėčiau, dabar esame, pavažiuotų stovius. Nežinau, kiek tau reikia atsitiktinio kliento, nes žmogus, kuris ateina pas tave, dažniausiai nebūna nieko nežinęs. Jis ateina principingai ieškodamas kažkokio produkto arba rezultato tam tikro. Tai mūsų atveju, pavyzdžiui, žmonės ateina, kartais jie nežino, kas mes tokie, arba nežino, ką mes parduodam. Ir susidomi prekį, arba nu, užsinori tos prekės, arba užsisako individualią paslaugą, ar dar kas nors tokio. Aš neužeičiau tavo parduotuvę, jeigu nežinočiau, ko man iš jos reikia. Taip, teoriškai. Tai, žinai, tame yra esmė, galbūt tai ir gerai yra, kad jūs nesat ant praėjimo. Iš kitos pusės jūs turite daug prekių įvairių, aš apie jas nieko neišmanau, tai tu man gali biškai papasakot, ką jūs parduodat. Sveikatą ar grožį? Ar tai yra na? Ir iš tikrųjų tai ir tai yra na. Daugelis galvoja, kad maisto papildas dabar bent jau, kad tai yra kažkas tokio blogo, nu kažkas kenkės, dar kažką, žinai, bet iš tikrųjų aš visą laiką sakau savo klientam, kokia prasmė mokėtų už tai pinigus, į save kišt, kad daug dar blogiau tai padarytų. Ta prasme, tai nėra alkoholis, tai nėra cigaretė, už ką moki, tu žinai, kad tai yra bloga. Tu žinai, kaip atvirkščiai perki, sumoki pinigus, kad tau būtų geriau. Geriau atrodytum, sveikesnis būtum, ten papildytum savo mitybą, pavyzdžiui, baltymais kokybiškais, nes daug judi, mažai valgai, tavo darbas yra ten judrus labai ne visas spėjai pavalgyti, geriau šeiką kokį atsigerti. Tai vat, pamažu keičiam tą nuomonę, žinai, mes labai tokie atviri, vis pasakom, video daug yra padaryta, bet vis vien galvoju, o čia nežinau, tai jeigu ir šitą paimsiu, ar čia nebus labai blogai organizmai. Ne, kokia prasmė mokėti pinigus už tai. Klausyk, kiek mes nesimatėm? Man atrodo 9 metus. Aš nežinau, kiek mes jau baigę esam mokyklą. 2007. Nu, tai galim primesti, tai jo, tikrai bus tiek. 9,5 metų. Tai aš jau su žmona, žinok, 10 metų esu, tai žinok, mes nesimatėm tiek pat, kiek aš santokai gyvenu. Eina savo kar. Žinai, aš tave prisimenu, mes nuo pirmos klasės. Jo. Nuo pirmos klasės. Jo, daug laiko praleidžiam. Paradoksalu, kad žmonės, kurie praleidžia daugiausiai laiko pirmo gyvenimo stadijoje, vėliau nebesusitinka dažniausiai. Nu, mes nesusikertam, mes iš vienos pusės labai skirtingi. Jo, bet mes ne Maskvoje gyvenam, žinai. Bet labai. Bet mes niekur net nebuvom susidūrę. Įsivaizduok, aš irgi ne visada sėdžiu vietoj kur nors. Aš vis kur kažkur pavažiuoju, bet niekur nebuvom susidūrę. Bet aš nesu susidūręs atsitiktinai su nei vienu klasioku arba net nei vienu šuliokų. Tas pats, tas pats. Aš neįsivaizduoju. Galbūt pirmais metais pabaigimo kur nors tarp univero ar ten bibliotekos su kažko galbūt, bet vėliau tai nesupo. Klausyk, aš tave pamenu visada tokį šiek tiek kitokį, išskirtinį, ir jeigu dar būdamas 15, galbūt 12 metų, tu buvai kaip ir kiti, šiek tiek kitoks savo mąstymas buvo, tai aš pamenu, būdamas kokius 16, 17, 18 metų paskutinėse klasėse, tu jau kitaip pradėjai rengtis. Jo. Ir tu buvai, nu, kitoks buvai. Aš jau tada galėjau pasakyti, kad, nu, tu nebūsi kaip visi, tu tikrai nebūsi mainstreamas. Papasakau, kas įvyko po 12 klasės. Mokėsi, nesimokėjai. Ne, aš mokiausi, aš nežinau, ar tu pamini ar ne, aš buvau 11 klasėje išvažiavęs vasarą į Londoną ir turėjau tenais darbą, mokiausi kalbos, biškai gyvenau. Po to grįžau į Lietuvą ir tenais gyvenau su tokia drauge, mes ten susipažinom su nelietuve. Mes planavom su ja išvažiuoti į Londoną gyventi kartu, bet kažkaip manęs niekada nežavėjo emigranto dalia tokia išvažiuoti iš čia, aš kažkaip, man nebuvo parkių čia arba kitur. Tai aš pasilikau ir mūsų santykiai taip ir nutrūko po kažkiek laiko. Ir aš susiradau tuometinę draugę, dabar jau žmoną, čia Lietuvoj, ir įstojau mokytis į biomechaniką. Tai čia yra VGTU.
Ir prakeikiu VGTU visam gyvenimui ir sakau visiems niekada nestokite VGTU. Waste of time, waste of money, waste of effort. You name it. Tai aš ten išbuvau lygiai gal ne vieną, net ne vieną kursą, ta prasme. Aš buvau ta virš pusės metų ir tada išėjau savo noru, nes man visiškai nesisekė ir aš niekada mokykloje nebuvau stiprus nei ant kažkokių scores ar ten pažymumus ir nesisekdavo. Tai aš tiesiog tinginys turbūt. Tai aš ten pabuvau, bandžiau labai mokytis, mane užparino porą dėstytojų, mane prametė dėl rusų pavardės. Rimtai? Taip, ir buvo labai apmaudu, nes aš iki šiol nenoriu tikėti, kad yra toksai žiaurus požiūris, bet nu, pasirodo yra. Ir yra. Buvo labai nemalonu, tai kažkaip, žinai. Ir aš nusprendžiau, kad, žinai, jeigu aš negaliu ten mokytis ar palaikyti su jų standarto, tai man turbūt nereikia ten būti ir aš jau per savo noriu išėjau, nes nusprendžiau, kad geriau pripažinti savo, kad tu esi nugalėtas. Tos sistemos, negu bandyti laužyti arba įtikinti žmonės, kad čia viskas šūdas yra ir tu tiesiog labai krūtas ir tau nesiseka, žinai. Tai akivaizdžiai man ten su matematika ir fizika nepavažiavo. Ir tada aš pradėjau labai daug dirbti su kinu, su filmavimais, su aktoriais iš užsienio. Ką darai? Aš dirbau kaip dailininkas aikštelėje, kaip padėjėjas. Tai iš principo, jeigu mes šiandien stojom turėtume čia dailininką, tai aš būčiau to padažęs tą sieną, pastatęs tą eglutę ant stalo ir parūpinęs mums kovos podelių, kad mes turėtume brandintus produktus iš ko gerti. Nasta, tu esi dailininkas. Taip, bet tu labiau prodiuserė, man atrodo. Bet iš principo, va tai buvo ir labai kažkaip man greitai pavyko įsitvirtinti toj industrijoje, nes kažkaip, kai tikrai nuoširdžiai dirbi ir, žinai, tai buvo pirmieji tokie esminiai darbai, kurie buvo su rimtais žmonėms, su rimtais pinigais, ten nebuvo taip, kad žinai, gali neateiti ir kitas krovikas už tave pakraus kažką sandėlį, biškį yra atsakomybės. Ir taip ir gavosi, kad aš išsisukau tenais, pradėjau aukti karjeros laiptais ir nustojau filmuoti filmus, perėjau į pelningesnę sferą reklamų filmavimas. Tai yra, gal po kitų metų tu filmuosi savo TVC reklamą ir tada ateisi pas mane ir aš tau darysiu dailę. Tai va, jau tokį, žinai, kitoks produktas ir kai mes susipažinom su žmona prieš kažkiek laiko dar iki to momento, mes pradėjom kurt rūbus, čia buvo toks spontaniškas sprendimas, tiesiog norėjom išreikšti save ir kadangi abu mokėjom, aš mokėjau biškį siūt, nežinau, kažkaip mokėjau ir tiek, ir jinai mokėjo biškutį. Vienas kitas, žinai, papildėm ir pradėjom važinėti po mugės, po festivalius, turėti mažus stendus, rodyti rūbus kažkaip ir va tai visą tai išsisuko, tada žinomi žmonės, tada per tos žinomus žmonės telikas, produktas telikinis, stiliavimas ir jau tada viskas kažkaip pasipylė. Taip. Televizija. Aha. Koks darbas televizijoje? Viskas labai surežisuota? Pragras visiškai neįdomu, nuobodu, nes tie, kurie sėdi priešais ekraną, tai jie mato bent jau idėją kažkokią, kuri išsivystys. Nors tu ir atspėsi, kas bus, nes tu supranti, kad tai yra režisūra, tu bent jau testinumą matai. O už ekrano mes, kai filmuojam arba kai ruošiam filmavimui, tai dažniausiai tai būna 8 tokios laidos per vieną dieną, tam, kad visą savaitę turėtų po vieną laidą, žinai, per dieną. Fabrikas toksai. Jo, ir mum yra visiškai, žinai, just work, just a product placement. Bet viskas labai spausta, tos rėmus, ta prasme, viskas. Siaubingai, labai. Tarsi, mes, yra siaubingi strikliai grafikai, yra labai griežti biudžetai, kurie dažniausiai yra smarkiai mažesni, jeigu mes įsivaizduojam, kad jie yra. Nes, žinai, jeigu mum atrodo, kad telikas turi didelis biudžetus projektam, arba laidos yra labai brangios, tai didžioji dalis tų biudžetų visą laiką yra suvalgoma technikos, įrangos, techninio aptarnavimo personalo, lokacijos, tai yra sandėlio, kuriame yra filmuojama, arba studijos, nu, žodžiu, kaštai, po to yra žmonių darbo kaštai, savaime surantama, kas lieka, jau yra tai, ką turinį sukuria, žinai, ir tai yra tiesiog biškiai, nežinau, aš iš teliko išėjau labai greitai, nes supratau, kad tai yra konvejeris, kuris niekada nesustoja, jisai produkuoja tą patį per tą patį produktą. Jeigu tu perki formatą ir atveži į Lietuvą, tai tu tiesiog jį adaptuoji ir tai yra tie regulations vadinami, tai tu turi daryti taip, nu, žinai, būtent taip, franšizė. Ir tu neturi tam kaštų papildomų, nes kitoje šalyje tai yra labiau prieinama, pas mus sunkiau ir taip toliau, taip toliau. Mes cut it off ir pradėjom daryti savo kažką. Pats žiūri televiziją iš vis? Ne, aš neturiu teliko lygiai tiek, kad mes nesimaitėm. 10 metų. Ką čia nes nepasidinu, niekas nežiūri šitos dėžės. Aš nesakau, kad tai bloga, bet noriu pasakyti, kad telikas formuoja nuomonę, ypatingai jaunų žmonių, ir jisai skatina tinginiavimą, tokį tinginystę, žinai, nes telikas mane verbuoja. Kai aš namuose ateinu, įsijungiu kompą ir noriu pažiūrėti filmą, serialą ar kažką, jeigu tik aš pataiko ant ko nors, kas turi testinumą, serialas, laida, epizodai kažkokie, so, I'm out of life 4-6 valandom, tarsi aš naktį galiu žiūrėti, nors aš labai pavargęs. Tai puiku, kad žmonės sugeba sukurti tokį, žinai, įtraukiantį produktą, bet gaila, kad kartu su tuo
dažniausiai pačiam realybėj telikė produktas yra daug mažiau vertas negu reklama, kurį jį suportina. Nes bent jau tu gali sužinoti apie kažkokią prekę, kurią gali nusipirkti. O pats turinys, kurį jie tau rodo, jis yra toks labai primityvus. Nu, supranti, tarsi visi tie projektai arba ten pačios laidos, serialai, jų nebūtų, jeigu žmonės jų nenorėtų. Tai reiškia, kad telikas rodo tai, ką žmonės žiūri, nes jie irgi reitinguoja ten. Taip. Mes kiekvieną rytą ateidavom darbą, atsiverti reitingų lentelę. Okei, vakarykštė laida buvo tiek ir tiek ir tiek. Konkurentų kanalas rodė tą ir tą ir tą, Padlas specialiai įdėjo kitą laidą, nes žinojo, kad mes būsim. Fine. Bet pas jos reitingai tokie ir tokie ir tokie. Reiškia, mums reikia kalt šiandien, kitaip mums ten gale mėnesio bus prasti skaičiai. Ir tos reitingus mes suformuojam, yra taktinės grupės, kurios, žinai, tu visus jos perskambini, yra koduoti renginiai, kurie skaičiuoja, ką tu žiūri, kiek tu žiūri. Ir tada labai akivaizdu pasidaro, kad okay, Hebra žiūri labiau, ten, sakykim, apie mašinas negu apie sportą. Tai let's do more mašinas. Ir nu, tai toks, žinai, va. Bet iš kitos pusės, kaip ir žiūrovas labiau diktuoja, ką jis nori. Exactly, bet kai kurie žiūrovai yra dinaminiai, žiūrovai vis prisijungia prie to tinklo. Užauga nauja karta, vyresnis vaikas, tai pradeda žiūrėti. Ir negi tau niekada nėra tai buvę, kad tu atini, ką čia penktadienį pažiūrėti, jungi ir per visus 10 ar 110 kanalų, kurios turi yra visada taip. Ir taip, nu fain, nu ką, nu žiūrim vienas namuose, 105 tai kartą, žinai. Tai dar ačiū Dievui, kad vienas namuose yra kulmų. Tai norėjau pasakyti, jisai bent jau geras emocijas duoda. Pasižiūri farus, tai tenais papjovi visada šeimoje kažkas girta, susimušė. Reitingai. Kaune? Jo, reitingai. Bet visi žiūri. Reitingai. Visiems yra okei. Okay. Mane nervuoja tai, kad žinai, pavyzdžiui, jeigu tam prieš 20-15 metų, pavyzdžiui, JAV, nu kas diktuoja visą rinką, tai vakarai, aišku. Tai buvo vienokia televizija, bet jinai evoliucionavo, visai kitokie serialai. Dabar, sakykime, tie kabeliniai kanalai, HBO, nu ten iš vis, ta prasme, taip. Atvira. Pas mus, kai buvo prieš 20 metų, tas pats ir liko. Pas mus Lietuvoje, aš taip įsivaizduoju, netgi Hebra geriau filmuoja, redaguoja, efektus uždeda į laidas savo kažkokias tai, negu jie televizijoje sėdi su biudžetais. O Bakūras gali su telefonu nufilmuoti ir taip suredaguoti, kad tu nesuprasi net. O ten kamera, didžiulė, šviesa, apšvietimas, viskas sukei ir tokį šūdą filmuoja. Blemba, turit resursus. Vemalas. Aš kažkaip suprantu, kuo toliau gyvenu, kuo toliau dirbu, auginu sūnų, aš suprantu, kad mes ne tai, kad šiaip esame atsakingi už tos žmonės, su kuriais bendravom, bet ir turim suvokti pagaliau, kad dažniausiai mūsų pačių pasirinkimai turi mažiausiai įtakos mum patiem. Tai reiškia, kad jeigu aš pasirenku meluoti, parduodamas produktą arba dar daryti kažką, tai man tai atneša kažkokią tais naudą arba atvirkščiai nenaudą kažkurio metu. Bet dažniausiai paveiks žymiai daugiau žmonių, kurie patikės mano melu, negu realiai būsiu nuskriaustas aš pats. Tai pagauni, ką aš bandau pasakyti. Telikas nusprendžia, kad geriau reitinguoti yra farus arba kitą laidą, nes jinai fainai žiūrisi ir žmonėm patinka šaipytis iš kitų žmonių problemų arba atvirkščiai be on top of that arba kažkaip kitaip išreikšti save. Ir jie ruošia ir leidžia ją, nes žmonės žymiai mažiau žiūri edukacinės laidas arba gerus filmus, nebūtinai istorinius ar dokumentinius, fine, tiesiog fantastikos yra daug puikios, yra daug puikių knygų, literatūros, visko, ko tu nori, gali rasti. Arba taip pat, žinai, užsienis pasižiūrėk, jie pritaikė formatą, jie pradėjo filmuoti dokumentiką apie real life, tas pats, kas Making a Murder. Tai žinai, nori tos bjaurios, žinai, realybės, taip. Fine, but it's fucking real. Tai, nu, tipo, get it. Ir tas pats pas mus Lietuvoje galėtų būti. Tai gaila, kad realiai nėra tos atsakomybės jausmo, kad Hebra, jūs ir formuojat tą kaimą, jūs formuojat tos vaikus, formuojat tos geriančius tėvus ir panašiai. Nes jeigu per teliką rodo, kad ten muša ir pjauna vienas kitą, tai kaip ir normalu. Tai jeigu aš taip pasielgsiu, tai nieko čia blogai. Taigi tas irgi darė. Ir kiekvieną savaitę rodo tą patį. Čia šiaip, žinai, nu, telikas gal tiesiog stipriausias principas, bet šiaip bendrai visuomenė apie mus, tai aš vakar mano pažįstamą Facebook'e papaustino ir pasišėrino to nelaimingo atsitikimo su vaikinu, kuris buvo rastas miške, žinai, nužudytas. 20-metis vaikinas visoriuose kažkur rado. Nu, nežiūriu, žinai. Dingo berniukas prieš, vaikinas dingo prieš savaitę, man atrodo, jo lyg kelias dienas nieks neieškojo, vilkime tos paieškas, atsiras jaunuolis ir jo nerado, rezultate rado lavoną. Ir mano pažįstama parašė Facebook'e postą apie tai, kaip gaila ir kaip apmaudu, kad atsitinka tokie dalykai, kad žinai, jeigu tai yra žmonės artimi valdžiai, jų ieško kitą dieną arba tą patį rytą ir toks standartas, žinai. Ir čia staiga, vat, vaikinas dingo ir viską nurašo ant to, kad jis yra 20 metų patsukas, to atsiras, tai čia nepat nesiparinkit. Ir komentarai po to postų yra tokie, kurie yra tiesiog keisti. Žmonės varo, žinai, iš serijos, jūs žvaigždės geriau patys ieškotumėt, negu bambėtumėt. Arba apskritai, kas tu tokia, kad rašytum. Ir aš sėdžiu ir galvoju,
Nu, čia net ne stupidity level 2000, čia tiesiog yra apgailėtina. Žmonės, apie ką jūs galvojat? Dingo žmogus, dingo kažkieno sunus, kažkieno anūkas, būsimas tėtis ir taip toliau. Ir jum rūpi, kas parašė kažką apie tai. Jūs geriau patys pagalvokit, kaip apsaugoti save ir savo visuomenę, kurt geresnė. Tai va čia tas all in all, visas burbulas ir TV, ir radio sometimes, ir įvairūs renginiai, kai kurie šiaip skaitina žiaurumą arba propaguoja tokį elgesį. Ir visas tas burbulas su BMW ir stotelėm, kuris yra tendencingas, ta prasme, what the fuck? It's life, žinai, bet kodėl vyksta tokie dalykai, iš kur tos tendencijos? Mes, žinai, tą patį sėdėjom čia nais pirmadienį ir žinai podcastą su Sergeju Maslubojimu. Nu, jis kovotojas, gal, žinai. Ir jis, žinai, pasakojo, kaip tik, sakau, kiek pas jūsų salėje, pavyzdžiui, yra agresyvių žmonių, žinai. Nu, ir jisai pradėjo pasakot, sako, įsivaizduok, kažkur vėlgi per tuos pačius varus parodo žmogų, kuris tenai smurtavo prieš kažką kitą, pavyzdžiui, prieš tą pačią žmoną. Visiems nusispjaut. Neduok dievę, koks nors įžymesnis kovotojas, kuris kažką pasiekęs, tą patį padarė. Nu, tipo, visi žmonės. Tai viskas, sako, burbulas štai toks, visi apie tai kalba, jisai afigėt koks blogas ir reikia, žinai, apie tai būtent taip. Visiems apie tai pasakot. O tai, kad, pavyzdžiui, ieško visa ten Seimo narių, tenais dar kažko vyriausybės visų tarnautojų, būtent vaikus, artimuosius ir panašiai, ir gydo juos kitaip, ir palatas, pavyzdžiui, ligoninė, aš susidūrė su tokiu atveju, kur palata buvo vieno žmogaus atiduota ir taip, nu, čia nieko nepadarysi, žinai. Aš taip įsivaizduoju, kad čia nieko nepadarysi. Taip yra. Nu, aš nesutikčiau, mes, nu, jūs ruošiatės aplankyti vaikus, ne, man sakėjai, matau dabar dovanas vėl. Mes prieš gal 2 metus Mes tu turėjom, man toptelėjo mintis, kad reikia kažkaip sugalvoti įrankį, kuriuo edukuoti vaikus, ne, kaip čia pasakyti, motivuoti juos labiau norėti ir stengtis dėl pačių savęs, nes tu žinai, kad motivacija atina iš vidaus, nėra geresnės motivacijos, tai būtų tavo pačių paties motivacija. Taip. Jeigu tų vaikų neina išmokyti arba pripratinti elgtis taip, kaip elgiasi visuomenė, nes jie yra dažniausiai palikti, nuskriausti, įvairiai sužaloti arba tiesiog psichiškai sužaloti. Arba kitokie išvaizdos, nesvarbu, gabumų prasme. Jie dažniausiai yra bandomi įtilpti į tos rėmus, kur yra standartas ir bent jau neišsimuškite aukščiau, ne žemiau ir bus so far, so fine. Tai mums toptelio mintis, kad gal reikia bandyti juos motivuoti patiems iš vidaus stengtis, nes in the end of the day mes visiškai nieko nesiskiriam. Čia, žinai, vienam biški labiau pasisekė kažkur kažkada, mes tuojame augom šeimuose, kuriuose buvo meilė, santvarmė. Aš gal augau šeimoje, kurioje niekada nebuvo daug pinigų, bet visada buvo viskas fine. Tarsi, man nereikėjo kovoti dėl tėčio ar mamos meilės, arba trikščiai slėptis nuo kumščių, žinai. O jiem galbūt netaip pasisekė. Ir mes nuvažiavom į kelias įstaigas, aš susipažinau su tokia Rasa Dičpetrienė, galbūt toje pažįsti ar ne, ir išgelbėkit vaikus organizacijos. Labai atsidavusi moteris ir pirmas mano pokalbis su jie man pasirodė, kad tai yra apatiška labai šitai problemai. Nu, fain, norit, tai norit, labai smagu, labai faina, kad jūs vat, norit kažką daryti, žinai. Ir galvoju, kodėlgi man toks jausmas susikloja, kad jūs geras žmogus, bet jau pavargot nuo to, ką darot. Todėl, kad jie realiai pavargo. Todėl, kad žmonės taip stengiasi ir taip bandė, lygiai taip pat, žinau, kaip aš lygiai po pusmečio man lygiai taip pat nusivyro rankas, aš galvoju, aš nežinau, nuo ko pradėti tai daryti. Ir mane nuvežė į vienus globos namus, mes nuvažiavom pas vaikus ir tu atvažiavęs ten supranti, kad jie turi pakištukų iš žmonių žinomų ir spaudos ir to pačio teliko ir projektų, dovanų rinkinių, bet jiems irgi yra atvežta, nufilmuota, pafotografuota arba tiesiog užsidėtas slaptas pliusiukas, kad aš ten padovanojau kažką. Bet jie neturi realaus bendravimo, jiems trūksta žmonių ir jiems trūksta basic leadership. Tiesiog tokio, kad ateina žmogus ir sako, žinai ką, jūs nenorite žaisti fulę, nes jie visi, žinok, jie visi vaikai, buvot pas jūs kad nors, nežinau. Ne, diktuoju, tik važiuosiu pirmą kartą. Važiuosiu pirmą kartą. Nustepkit, jie visi yra labai agresyvus, be galo, ir agresyvus viskame, nuo dėmesio traškimo iki savo norų išreiškimo, iki žaidimų, nes jiem tiesiog, jie taip priprato vienintelis būdas, kaip jiem kažko gauti, yra būti tokiem, žvėriukam biškiai. Supratau. Ir jie, mes atvažiuojame iš karto aplimpa tave, mažesni vaikai užšoka tau ant pečių, pasikabina, apkabina, žinai, mane, 3 vaikai užlipo ant manęs ir visi tėčių vadina. Ir fine, ten visi juokiasi, nieks neverkia, it's all cool, bet man, žinok, buvo šokas ir stresas, tarsi aš nežinau, ką man su jais daryti. Nes aš labai norėjau ateiti su jais draugauti ir žaisti, bet aš supratau, kad žaisti jie nenori. Jie nori kažką su tavim veikti, bet jie visko turi. Supranti, kamolių pilna, ten dar kažko yra, maisto yra, nėra taip blogai, kaip skamba, žinai, kartais, kad pas jos nieko nėra. Bet trūksta va to leadership. Ir mes pradėjom su jais užsiminėti ten smulkiais dalykėliais.
aš taip ir neįgyveninau viso masto projekto, nes idėja buvo važiuoti pas juos su užsiėmimais, su juvelyrais, scenografais, iš mano sferos, ką aš galiu iš žmonių pažįstamų prikalbintai daryti, žinai, su menininkais kažkais, daryti įvairius užsiėmimus tam, kad praplėsti jų pasaulėžiūrą ir pasakyti, hebra, nėra tik tai ten gatvių šlovėjų, arba ten matematikų, arba mokytojų profesijų, yra įvairių, gali daryti tą, penktą, dešimtą, žinai. Mūsų draugai nuvežė juos į kosmetikos fabriką, parodyti, kaip tai gaminama, ten ir visą kitą logistiką aprodė. Ir jiems tas biškį patinka, jie pradeda suprasti, kad jeigu jiems nesiseka skaičiuoti arba rašyti arba kažką dar daryti. Nesi pralaimėtojas. Jo, tu gali dar kažką daryti, tu atrandi save kitose vietose. Tai aš jums labai patarčiau turėti ne tik laiko atvažiuoti, turėti laiko pabūti su jais, nes po pirmos valandos jie biškį aprims ir tada, žinai, pokalbiai labai svarbu, istorijos tų vaikų svarbu, nes mes su tavim net iš toli negalime įsivaizduoti, kaip reikia jaustis 6, po to 8, po to 9 metų mergaitį, kurią tris kartus grąžino foster parents atgal, nes jinai nepateisino lūkesčių. Tačiau, kaip iš vis suvokti, kas dedasi tos merginos galvoj? Žinai, mes atvarom, sėdi mergaitė nuliūdusi, kas tau yra? Nekalba su niek, kodėl? Yeah. Nes jie tris kartus grąžino. Tačiau, ką reiškia grąžino? Nu, pirmą kartą paėmė, po metų grąžino, nes blogai elgėsi. O ko jūs tikėjotės? Plasma TV on the wall, ar kas? Tačiau, jinai nėra žaislas. Supranti, jinai turi savo problemų, jinai turi savo išgyvenimus, jinai turi pykti ant jūsų, nes jūs ne jos tėvai, jūs tik stengiatės jos pakeisti. Ir ta mergina žiemą, aš pamenu tą istoriją, man nepasako, jinai žiemą pabėgo iš savo prieglaudos namų pas girtuoklę motiną per užšalusį ežerą nešti jai per 3 dienas sukauptų sumuštinių, kurių jinai pati nevalgė. Tas ne, nu, tu neįmanoma. Išpasakot, kokia yra to vaiko meilė savo tėvam ir savo tam ratui. Bet kokia jinai būtų. Bet kokia, supranti, ta motina yra visiška kretinė, totali prasidavėlė savo poreikiam jausmam, absoliučiai neadekvatus žmogus. Egoistė, kurią įmanoma, aš manau, atverti atgal į realybę, tarsi žmonės gali susitvarkyti. Bet jos vaikas jie vis tiek myli ir nu, tu niekas to nepadarysi. Tai bet mes, kai atvarėm, sakau, mane nužudė kažkur po pusės metų, aš man nukrito viskas ir aš sakau, aš kol kas nežinau, kaip man daryti, man reikia iš naujo sugalvoti sistemą ir planą, nes aš jūsų įvaikinti visų negaliu, man nieks jų neduoda. Laikina globa ar dar kas nors yra be galo sudėtinga ir mes esam bandę, nepateikėm paraiškos tiesą pasakius, bet esam bandę domėtis jau kokiais keliais reikėtų bandyti prieiti prie vaiko, kad jį paimti, nes valstybė ne visiems duoda. Tai niuansas ir paradoksas yra tame, kad jeigu tu paimtum globoti mergaitį berniuką ar ten porą ar ką tu nori, bet tik tai laikinai, sakykim, kas šventės arba savaitgaliams arba ten kas mėnesį į save namo, tave tikrintų 3-4 kart dažniau negu socialinė šeima, kurie žino, kad smurtavimas prieš vaiką yra dažnesnis negu kartą per parą. Va taip yra. Tai where is the fucking logic in that? Supranti? Apie kokią logiką tu kalbi? Žiūrėk, asocialios šeimos dažniausiai kokia didžiausia priežastis? Refill galima. Didžiausia priežastis asocialinių šeimų kokia? Alkoholis? Alkoholis. Jo. Mes matom visą smurtą dėl alkoholio? Dėl alkoholio. Nu, eini, nusipirki, viskas. Tai yra ginklas, kurį tu gali tiesiog įsigyti ir visiems susispjauti. Mes šiandien važiavom, žiūrėk, su žmona mašinai ir jis sako, didina akcizą alkoholiui. 20% ar kiek tam, nežinau, kodėl. Nes bus surinkti daugiau mokesčių, mažiau žmonių galbūt įpirks. Fain, sakau, gerai, žiūrėkit, vat mano verslo patirtis. Įsivaizduok, kad mum didina akcizą, nu, mano atveju, sakykim, rūbams, tavo atveju produktui. Dėl to, kad nori, kad jį mažiau pirktų, nes jisai skatina kokią nors ten žalą, ne visuomenį. Nu, pavaza, perki alkoholio daug, prisigeri daug, smurtauji. Logiška. Uždeda akcizą, gauna daugiau pajamų nuo to, teoriškai krenta pardavimai, galbūt valstybiniam lygmenį pajamos išliks ir neženkliai pakitusios. Ar nebūtų logiškiau pasakyti taip, hebra? Jūs parduodat produktą, kuris žaloja visuomenę. Taip. Fine. Faktas. Neuždraudžiam, jeigu ten liberalus pasaulis. Aš, pavyzdžiui, norėčiau turėti galimybę gerti, jeigu aš noriu tai daryti. Jeigu tai nekelia kažkokios ten... Nu, tarsi, nekalbant apie tai, kad tai yra labai didelė problema arba priklausomybė. Bet išleiskit įstatymą per 4, 5, 6 metus. Produktas turi pabrangti tiek, kad žmonės negalėtų jo everyday įpirkti. Sakykim, tu privalai pardavinėti savo papildą 6 kart brangiau per 4 metus. Jau kitas klausimas, ar tai yra legalu, ar bendroji sumo yra etiška verslo prasme, taip daryti ir taip toliau, bet sakykime, ne? Ir pelną gali pasirinkti savo, it's up to you. Tau vis tiek bus sunkiau jį parduoti ar kažką padaryti. Dabar gaunasi taip, kad valstybė uždraudžia tau realizuoti savo prekę, skatina žmonės mažiau gerti ir pirkti, bet pati iš to gauna daugiau pelno. Vėl kur logika? Jeigu jūs norit kovoti su priklausomybė, su alkoholizmu, su
narkotikais, su žalingais įpročiais, pradėkit nuo tų žmonių ir nuo to, kaip jie prieina prie tos prekės. Ta prekė užima 35% visų parduotuvių lentynų. Koks pasirinkimas? Tarsi, degalų yra mažiau, negu yra alkoholio ir cigarečių. Tai apie ką jūs kalbat? Ir niša yra ten, sakykime, nuo euro iki ten 200 eurų. Kiekvienas gali sau leisti. Tai mes gal galim rasti tada pieną, sviestą, grietinę, tokioj pasirinkimo škalį. Jeigu aš negaliu įpirkti pieną už 1,5 eurų, gal galiu už 7 centų įpirkti. No. Bet to nėra. Nėra. Nėra ir su rūbais, nėra ir su produktais, nėra su paslaugom, nėra vaistų pasirinkimo. Nėra. Tarsi, jeigu mano vaikui maišelis vaistų man kainavo 46 eurus, čia yra šiaip šitį dalykas. Tiesiog nuvarėjai, nupirkė, kažkas ten peršalo, biškis taip, sloga. Taip. 5 eurų. Ir čia like easy. Ir dar su 5% nuolaida. Vėl, kur yra tokie dalykai? Žinai, aš nuvarau į vieną, nenoriu tiesiog sakyti, bet į vieną žymų tinklą, kuris prekiauja statybiniam prekiam. Ir aš matau, aš dirbu pats prekyboje ir suprantu, kaip yra daroma kainų politika. Bet mane stebina 40% nuolaida, 50% nuolaida. Nuo prekių, kurios anksčiau pigiau kainavo, net, nu, tam visai, what the fuck is happening? Kur konkurencijos tarnyba? Kur jūs žiūrit? Aš nuvariau, žinai, nusipirkau, sakau, žmona, nusipirkam kilimą. Šunys baigė sumyšti mano kilimus. Mes taip daug šunų, jie visiškai mūsų neklauso ir žiūrėti ten. Perkam naują kilimą. Atvarom, žmona taip skėčia kilimus, vienas kilimas. Kiam 6 eurų, kiam procentų nuolaida. Pys, kitas kilimas, toks pat. 3 procentų nuolaida ir kaina visai kitokia, didesnė. Aš taip sakau, čia kažkoks bugas. Žodžiu, long story short, kilimai identiški, išmatavimai identiški, audimas identiškas, raštas identiškas, it's all the same. Kainos skirtingos, procentai skirtingi. Nuo ko jie skaičiuoja tą kainą? Aš jiems nusinčiu nuotraukas, kur guys, biški čia kažkoks failas, žinai. No shame on you. Gaunu, jums tuoj paskambins, tuoj išsiaiškins. Man skambinti nereikia. Man pavyko, aš tiesiog netyčia pastebėjau. O kiek yra tokių, kurie nepastebi? Arba iš vis nepastebi? Žinai, kokia esmė? Dažniausiai, pavyzdžiui, aš užsipirku, parduodu, pavyzdžiui, papildą, ateina, pavyzdžiui, kalėdos ir aš padarau minus 20%. Ateina 20% tik tai, nesąmonė, o tenais yra minus 5%. Bet tu pagalvok, jeigu jisai duoda minus 5%, reiškia, jisai minimum 100% užsidėjęs ant savikainos. Jeigu jisai 100 užsidėjęs ir dar kažką gali parduot, tai reiškia, jisai užsidėjęs nors ir 200%. Tai tas 50 ar 40%, kad parašyta, tai čia visiems tiesiog akės iš karto... Jo. Ir žiūri, kuo didesnė, kad būtų nuolaida. Taip, tiesiog, sakau, vėlgi, mes su tom parduotuvėm, žinai, anksčiau šiaip, jeigu nuoširdžiai, atėjo euros, man patapo lengviau gyventi, aš nežinau, kodėl. Aš pradėjau turėti daugiau pinigų sąskaitoj, aš nesuprantu, kodėl mano asmeniniam gyvenime nieks nepasikeitė. Ir aš kažkodėl pradėjau lengviau su jais atsisveikinti. Dabar man 30 eurų nesudaro jokios parkės. Nes suma maža. 7 eurų? Nu, fine. Bet suma maža. Yra psichologinis barjeras, žinai. Bet aš anksčiau labai taip prausis praleisdavau žmonės, kurie sakydavo, viskas, kas buvo litais, patapo eurais. Ir aš taip, nu, fine, bambėkit. Fucking hell, aš atvažiavau į tą pačią parduotuvę, žinok, seriously. Tas, kas buvo litais, literally beveik konvertavosi vienas prie vieno prie euro. Beveik prie vieno. Ir aš tik pasižiūrėjau, žinai, ir galvoju, I get it. Electricity costs, visas tas dalykas, all the hype, viskas pabrango, ne, žaliavos, tiekimas, importas, embargas, voila, lots of shit. Bet, man toks basic klausimas, kur yra kokia nors instancija mūsų Lietuvoj, kurie atvarytų ir pasakytų, Vadimai, Ne kažką, negalima. Tas pakelis kainavo 4 litus. Dabar yra 4,5 euro, arba 3 euro, arba 2,5 euro. Biški logika prasilenkia. Kodėl? Ir tu sakai, žiūrėk, va tau dokumentai, va ataskaitos, va pirkimo kvitai, va tiek man dabar kainuoja atsivežti. Jie sako, fine, šaunuolis. Tada jokių problemų neturim. Atvaro pas mane ir sako, ne kažką, nes paltas kainuoja tiek pat. Ir aš neturiu kaip pagrįsti. Jis sako, nu hebra, iš jūsų tik 3% pabrangimą galima pateisinti su turimais dokumentais, visa kita, kur nueina. Ir tiesiog, žinai, nu čia tokie basic dalykai, man atrodo, visi apie tai galvoja, bet kažkaip tai vis praeina, va taip, valdžiai ir visiems kitiems, tipo. Bet mums dar paprasta, pavyzdžiui, mums iki 30 metų, nori daugiau, dirbi daugiau, sunkiau, protingiau, ilgiau ir panašiai. Didžiausiai šiknaskeliai yra tiesiog paprasti pensininkai. Jie kaip gaudavo 700 litų, tai dabar gauna 200 eurų. Ir viskas. Ir niekas nepasikeitė. Bet jeigu pienas kainavo litą 20, tai dabar jis kainuoja euro 20. Daryk, nafik, ką nori. Nusispjaut, absoliučiai. Daryk, ką nori. Man kažkada atrodė, kad 1000 litų yra geri pinigai. Man atrodo, čia gera alga gali būti, ne? 1000 litų. Nu, čia šiaip ir buvo kitoks finansinis suvokimas bendras.
Bet dabar žmonės uždirba 1000 eurų, atrodo, nu, it's not that bad. Bet kai tu tai paskirsti pirmin atgal, that's not much at all, ne? Ir visiškai. Mano žmonos mama, jinai dabar yra pensininkė, jis yra tokia identiška padėtis. Jinai kovoja dėl kiekvieno antro, trečio euro, kurie pridės už stažą metų, nes jai svarbu. Ir mes nesam toj padėty, kurie galėtų staigiai lengvai išspręsti jos problemas. Tas aš negalėčiau įmokėti 1000 eurų per mėnesį arba ten dar kažką daryti. Bet niuansas yra tas, kad visi Kolumbija, mes pragyvenom, yra krepšeliai sudaryti, už tos pinigus įmanoma išgyventi. Tarsi, seriously, man atrodo, šita logika neištemtų nei vienas matematikas, net mūsų matematikos mokytojas, čia viena sudėjus visus pinigus į stulpelį, atėmus ir skaičiavus sąmatą, rezultate gautų neigiamą... Taip, taip, trūkumas. Trūkumą. Kiekvien... Todėl, kad it's just impossible. Realybėj, realiam gyvenime jų formulės neprisitaiko. Tai, nu, basic, bilietukas autobusų, euras. Taip. Are you fucking kidding me? Euras, iš tikrųjų, euras. Aš įsėdau į, man žmonės sako, Robertai, tu šią savaitę važinėjai Uberiu visą savaitę. Aš sakau, jo ir toliau važinėjai, kodėl? Nes Uberiu man išties kainuoja 1,5 euro, o važiuot kažkokiu superstu traukiniu, trūlikų ar dar kažkoju, kuri dar leikia bėgti ir maldauti, sustok, ir jie neturi gražos, arba nepriima kortelių, arba nėra jau ten to MokiPay sistemos kažkokios, yra tik tos kortelės jų Vilniečio. Na, tik man to reikia. Turėsime, seriously, aš geriau paremsiu Olandijoje įsikūrusią įmonę ir jinai nieko nepaliks čia Lietuvoje, užtat aš nuvažiuosiu fainai, saugiai ir tvarkingai. Negu mokėsiu pinigus čia, gausiu abejotiną produktą ir, žinai, mes galim taip ilgai kalbėti. Čia... Bet kiek šūdo pasipylė, kada Uberis atėjo? Visi taksistai pasakė, kad viskas, sujaukėt rinką. Bet... Todėl, kad reikia edukuoti save, todėl, kad reikia nebūt taksistų mentaliai, todėl, kad reikia, aš važiuoju Uberiu ne todėl, kad man negaila pinigų, o todėl, kad aš bendrauju su žmonėm, kurie turi su manim ką bendrauti, veža mane, tyli tada, kada aš noriu, kad jie tylėtų, ir papasako man ko nors, ko aš nežinau anksčiau. Mašinos yra tvarkingos, nieks nesuperstas, sušiktas, suvarytas, suvemta ar dar kaip nors kitaip sugadinta. Ir nieks man neburba, žinai, suprakaitavęs po 8 parų, nes jam sunkiai dirbasi. Ir šansonas negroja. Exactly. Aš nieko prieš neturiu ten tą Grybinčikovą ar kas ten dar, ne, Grybinčikovą čia visai dar gerai pasakiau. Visus kitus atlikėjus, bet tiesiog it's mentally problema. Tiesiog, tie žmonės yra ubagai ir aš nesakau taksistai, aš sakau šiaip žmonės, kurie dirba vos sudardami galus ir dažniausiai dirba tokius simple darbus, jų problema yra jie patys. Jie susikuria savo šitą gyvenimą, tiesiog, man nėra lengva, aš darau savo darbą, man labai sunku daryti savo verslą. Man absoliučiai nesvarbu, ką sako žmonės, arba ką rašo spauda, arba kaip įsivaizduoja kiti mano darbą, arba tavo, arba kitų žmonių. Aš tiesiog žinau, kiek aš tai investuoju laiko, pinigų, proto ir viso kito. Bet jų visas, žinai, kaip mano tėvas kažkada sakė, aš nu, nesi apsaugotas nuo savo artimo rato žmonių keistų pamąstymų. Pavyzdžiui, jisai kažką man pasakė, aš nenoriu dirbti darbą, aš pavargau, aš nenoriu dirbti kitiem, man mažai moka. Aš sakau, that's your problem. Kodėl? Todėl, kad you're not a tree. Jeigu tu nori išeiti, tai just stand up and go. Eik surask kitą darbą. Tu ne akmuo. Jeigu tau nepatinka kažkas, kas pas tavi yra dabartiniam gyvenime, pasikeisk tai. It's easy. Ir tai, kai jis man atgal sako, žinai, sako, man yra 49, nu dabar jau 50 keli. Man tau lengva sakyti, tai... man sunku. That's life. Tarsi, nu, I'm sorry. Mano mama iki šiol neišmoko kalbėti taisyklingai lietuviškai. Negyvena Lietuvoje visą savo gyvenimą. Taip. Whose fault is that? Lietuvių kalbos ar jos? Of course, it's jos kaltė. Nu ir taip su tai žmonėm, jeigu Uberis atvarė, fine, boom, fucking economy boost. Norit dirbt, prisitaikykit, pasikeiskit mašinas, neturit už ką užsidirbtų mašinų, reikia dirbti kitus darbus. Nenorit dirbti kitų darbų, nesiskūskit, kad jūs tinginiai. Ir čia vėlgi pasikartosiu, čia nėra tik tai taksistų problema, čia šiaip all in all general shit. Žinai, kiek žmonių pas mane, aš esu per savo darbo patirtį susidūręs su daug siuvėjų, ir su daug žmonių, kurie dirba gamybiniai sferai, konkrečiai gamybiniai, rankos, galva, rankos, kojos. Ir žinai, kas yra dažniausiai, ir šiaip Lietuvos sistema, daugiau moterų dirba, daugiau, mažiau vyrų, atvirkščiai, daugiau vyrų sėdi namuose nieko nedaro, darbo biržoje laukia, o daugiau moterų realiai dirba darbe už juos. Tai reiškia, kad vyrai renkasi sėdėti namuose ir būti balastu, mušti žmoną, pritvoti retkarčiais 3 metų... Nes jinai kalta, kad esi loseris. Taip, ir 11 metų berniukai išvaryti mėgoti tvartą vidurį nakties su apatiniais, o jinai dirbs per 2 darbus kebabiniai ir dar kai nors siuvykloje sudama tos rūbus. Ir eventualiai socialiniai darbuotojai atėjo pas jos namus, pasakys, kad nu, mes žinome apie šitą šeimą, nieko padaryti negalim, mama labai stengiasi, nu, vyras toks pat yra socialus. Tai kieno tai yra problema?
Bet mane, žinai, dar kas daug, dažniausiai užnisa, kad tokia mama, ją muša pastoja ir panašiai, aš jinai nebėlė. Visiems pasako apie tai, bet jinai neišeina. O kur aš eisiu? Bet mes turim ne moteris, aš nežinau. Aš turiu savo artimam rate žmogų, kurios vyras nedirba, jinai uždirba ne minimalią algą, bet labai arti to. Ir aš sakau, kam tu gyveni su balastu? Tuose, literally, jeigu tu turi karpą, ir tau trukdo, ką tu su ją padarai? Nupjaunime, atsikartai. Jeigu tu gyveni namuose, kuriuose yra žmogus, kuris realiai tik tai teršia, ėda, gadina tau nuotaiką ir dar prie visko yra be galo pavydus, nes skambina 10 minučių pavėlavai, what the fuck are you? Tuose, o kas nutiko? Kodėl tai nepašilo šalytuvę, ar tu neradai ryte? Ir rezumė yra kas, kad jis sako, o ką aš darysiu, aš su ją 20 metų nugyvenau. So fucking what? Tai dar 40 tau liko. Exactly. Tai ir žmonės nenori nieko keisti. Čia mes taip iš toli apėjom prie tos pačios problemos, kad it's your choice. Bet pas mus, žinok, įpratė. Mes jau nepaminu su kuo čia, nes irgi sėdėjom ir kalbėjom, kad pas mus įpratė. Jeigu tau 5 metų, nu jau čia taip, žinai, jau lingalo tavo gyvenimas. Pasižiūrim į užsienį, 5 metų tik tai pradeda kažką daryti. Pradeda blemba sportuot. Iš vis pakeičia sferą, išvažiuoja nafik į salą kažkokią tai, tenais gidų tampa. Ar pradeda rašyt, pradeda kurt dainas, pradeda kurt muziką, dar kažką. Pas mus per metų, oi, tau lengva sakyti, tau 30. Būdamas 60-ies jis pasakys, jo, būčiau aš 50-ies, aš tau daryčiau. Tai dabar, buvo prieš 10 metų. Žinot, aš dabar va darau, aš dėstau jaunimui dėl dizainų ir motivaciją apie ką aš darau ir kaip mums sekasi tai daryti. Ir mano vienas iš topikų yra don't blame it on the talent. Nes mane žiauriai vargina ir aš jau pavargau nuo visų, nuo žurnalistų ir nuo bendrų klausimų žmonių. Tau lengva, nes tu talentingas. Aha. What's that? Can I touch it? Can I have it? Ir tada, žinai, gal aš galiu palaikyti ir įsidėti savo kišenį ir būsiu more talented? Nes what is that thing you talk about? Nes aš never seen it. Ir čia yra tiesiog vėlgi motivacijos ir savirealizacijos klausimas. Tai ne aš nekalbu, kad vieniem yra lengviau vieną daryti, kitiem kitą, taip jo atsitinka, kad mes skirtingi. Nu, žinai, tas unique in all way ir taip toliau, fine. Bet pati savoka, kad tau faina, nes tu gavai tą 50, tau lengviau, nes tu turi tą. Ir tas nes, žinai, tik stabdo progresą tą savo paties edukacinį. Ir mes vat, su jaunimu, su studentais kalbamės, dažniausiai, ką jie pasako, tai yra... Tai, kad jie nepradeda savo verslo, todėl, kad jie neturi turtingo dėtės, kuri turi va, tą mergaitę, kuri pradėjo savo verslą. Nu, jai tai pasisekė, jos vyras labai kultas. Nu ir taip toliau. Ir žinai, tarsi, so what? Nu, jie, galbūt jai iš tikrųjų ir pasisekė. Žinai, kaip ten, kas ten rusų dienoje dinoja, kad jas dėlalo prijatnoje mušinė, za etą palučilo automobilį ir kaip ten. Nu, žodžiu, logika yra tokia. Ir galbūt jinai tai ir padarė. Tarsi, Kim Kardashian made her millions on what? On fucking social media. Ir taip. Super, puiku. Fine, good for her. Paris Hilton ir Mironis kitų pavyzdžių, a ne? Bet tu to nesugebėjai padaryti. You don't blame it on them. It's your fucking problem. Vėlgi, žiūri, tave sako, kad pas tavo talentas, pavyzdžiui, kurti tuos drabužius. Bet niekas, pavyzdžiui, nežino, kad galbūt, kai tu buvai dvyliktokas, kai tu, pavyzdžiui, buvai užsidėjęs tokias pat suplėšytas kainos, galbūt kažkas žvengė ir sakė, kad tu bomžas esi. Jeigu tu užsidėjęs marškinius dviem dydžiais didesnius, nes tau tai patikdavo, gal vėlgi kažkas sakydavo, kad tu esi iš vis nevykėlis, lochas kažkoks, neteisinklingai rengiesi. Kiek tu patyčių, pavyzdžiui, turėjai, kiek tu feilų turėjai, kiek esi sukūręs, pavyzdžiui, nesprogusių drabužių, ta prasme, kad niekam nepatiko. Vienas, žinai, ir dabar yra fitneso pasaulyje, toksai, jisai JAV gamina, jisai pradėjo gaminti skersai kirptus marškinėlius ir šiek tiek pailgesnius. Tai jisai sako, pirmą laiką man sakė, kad you are wearing a skirt. Mm-hmm. Bet sako, dabar viskas, dabar išperka, aš nespėjau gaminti. Žinai, kaip buvo, yra dizelis, žinai, brenda dizelis. Tai, kai jisai sukūrė savo kelnes, kurios buvo plėšytos ir taškytos dažais, dabar tai yra jo firminis ženklas, plėšytos, draskytos, džinsai mėlyni, nuskalti, nublukinti, ir jis jos pradėjo, iš jau užsakė partneriai, užpirkėjai, nes mados pasaulyje yra taip, kad tu sukuri produktą, tada turi išreklamuoti tam tikriem brandams, sakykime, Maxima, iki Rimi ir taip toliau. Ir vienas iš jų arba visi, jeigu pasiseka, užperka iš tą produktą, pasako, kiek jie nori ir panašiai. Tai kai jo užpirkėjas gavo jo produkciją, kurią užsakė, atsiuntė viską atgal ir pasakė, it's all broken. Jis pasakė, what's broken? Sako, it has stains on the top and it has holes. Ir jisai sako, my god, žinai, ir ką aš dabar darysiu, tai prasme, manęs triškiai nesuprato, kai aš parodžiu pavyzdžius. Tai dažniausiai kas atsitinka, kad iš pradžių geros idėjos, kartais ir ne visai geros, būna nuvertinamos, nes jos yra sunkiai prigėjamos visuomeniai.
Ir kaip taisyklė visada būna vėliau atvirkščiai, gana bija big boom. Ir nu, taip yra su to maikėm, ką pasakoji, su džinsais, su plėšytais daiktais, arba apskritai su mados tendencijom ypatingai. Ir šiaip su trendiniais daiktais. Ta prasme, trendas yra toks užkrečiamas dalykas. Ir jeigu tai yra madinga, tai madinga. Tu tą arba pajutai, arba dar pajusi savo sferai, nes tai bus anksčiau ir vėliau. Ir su rūbais tai labai juntama yra. Mes dar, pavyzdžiui, savo super trendy dalyko neatradom. Mes dar laukiam to The Big Lounge, kas atsitiks, kada kažkas bus. Nes yra tokia istorija, madoj, jinai yra labai paplitus, yra ASOS prekės ženklas. Tai, atsiprašau, Acne Studios. Ir kai jie visiškai prarado viltį, jie nebežinojo, kaip plėtoti savo prekės ženklą, jie už paskutinius pinigus pasigamino, kiek galėjo, nežinau, ten nenoriu spekuliuoti, 10, 20, gal 100 vienetų džinsų kažkokių savo ten firminių. Ir išsiuntė visom parduotuvėm dovanų, kurias tik tai jo norėjo patekti. Ir nepatikėsi, it was the start. Kažkur lūžio momentas buvo ir jį užpirko. Ir taip yra su Michael Kors, jeigu žinai, Michael Kors taip. Yra brandas, kuris be 5 kartus bankrutavo. Ir still on hold. Ir jisai turėjo parduotuvę, kitą pus Berghoff & Goodman parduotuvės, on the New York'e, 5th Avenue. Ir jį pasi tiesiog vieną kartą netyčia užėjo, arba tyčia, nieks nepasako, moteris, kuri užpirkinėjo parduotuviai Berghoff & Goodman, tai yra didžiulė, kaip Go9, sakykime, tik Londono, New York'o masteliu, milžiniškas department store. Užėjo pasi ir sako, žinau, man visai patinka tavo daiktai, aš 3 sezonus stebėjau, ką tu darai, tai aš dabar noriu to 5-10, ateik pas mane savo kolekciją. Ir jis davė interviu, aš pamėjau tą interviu, sėdžiu, dabar jau žinomas dizaineris, sako, prieš ten 30 metų tai buvo, aš su jie dabar jau sėdžiu su draugė, kuri tada dar buvo tik tai žmogus. Ir sako, jinai pasakė, bring your collections with you. And I said, yeah. She walked through the door and I was like, what collections? I don't have anything, that's all I've got. ir čia atsitiktinumai dalykai, kurie nutinka ir pakeičia visą eigą, žinai. Mes dar laukiam savo to cornerstone, kas atsitiks mano ar pas tave tas panašiai bus, bet. Bet žinai, su ta pačia mada, aš taip įsivaizduoju, pavyzdžiui, jeigu, nu, jie galbūt suklystų, 70-ais ar 90-ais metais buvo, pavyzdžiui, labai populiarus kliošas. Mhm. Praėjo, pavyzdžiui, 20-25 metai ir visi, tipo, blemba, prisimini, kaip mes dėvėjom tos kliošus. Aš pats turėjau. Ai, fu, praėjo keli metai, visi vėl su kliošais. Ir visi, tipo, vėl ant bangos, viskas yra kieta. Dabar mes prisiminom vėlgi, eina, na, fik kliošus, kaip mes galėjom užsidėti. Nu, tai čia tas pats. Aš dabar ant dienų mačiau Facebook'e labai juokingą postą, buvo nuotrauka 80-ųjų ar ten dar gal 70-ųjų vėlyvųjų. Vyras su tais tokiais pailgais, tiesi pato garbanoti plaukai, kažkiai ūsai, barzdelė, tokie didžiuliai akiniai, nu toks hipsteris tų laikų, žinai. Ir tada apačioj nuotrauka mūsų dabartinių hipsterių su skusta galva, didžiulė barzda, žinai, aviatoriai ir parašyta It's gonna be as it was late before. Tai bus nebemadinga ir iš to juoksimės, nes mūsų vaikai žies sakys, Taip. Ką tu darysi, žinai? Klausyk, papasakok šiek tiek apie mados pasaulį. Jisai man ant tiek yra svetimas. Aš taip įsivaizduoju, yra du pasauliai. Vienas, kuris yra rodomas ant podiumio šmotkės, kurių gyvenime niekas neužsidės. Ir aš niekada nesuprantu, kam jos yra rodomos ir kas su jais po to daroma yra. O antras, tai taip įsivaizduoju, tokie brendai kaip tas pats, nu, tas pats dizelis, ten Versace, man, kuriuos galima įsigyti, kurie yra normalūs ir, pavyzdžiui, eina žmogus užsidės kažkokį kostiumą, net nepasakysi, kad jisai yra Armani arba Versace, nu, įprasta akim. Taigi, tarp visant, galima casual naudoti. Tai yra nešiojama mada ir yra avangardas arba pristatymo, ne, kažkas, tai kam tai yra daroma? Dažniausiai tu reklamuoji produktą smarkiai užaštrintais įdomesniais gaminiais, kurie kelia ažiotažą arba bet kuriuo atveju vienaip ar kitaip sužadina diskusiją kažkokią. Dažniausiai tie daiktai, kurie būna ant podiumo, geriausiu atveju 30% iš jų bus padauginta, adaptuota mass marketui. Tai reiškia, jeigu ant podiumo praėjo džemperis, tai mass marketui iš jo išims galbūt faudės, sagas arba kažkokį brangų dekorą, Aha. dar kas nors, kad jį pirktų didžioji dalis žmonių, nes jis bus per brangus, arba kad jis būtų less confronting ir netoks sudėtingas, kad sakytų, nu aš norėčiau, bet čia nebūtų tų sagų arba ten dar kas nors. Ne? Tai, kad tu man matai ant podiumo, tam geras pavyzdys yra Alexander McQueen, jeigu žinai, koks yra brandas. Tai jis pats yra miręs yra dizaineris, bet visada daiktus, kuriuos jis rodydavo ant podiumo, jie būdavo controversial, tai būdavo su potekste dalykai. Pavyzdžiui, geriausias pavyzdys yra jo kolekcija, kuri vadinosi The Horn of Plenty, tai yra gausybės ragas. Ir kolekcija jame buvo paremta to, kad žmonės turi per daug waste. Visom prasmėm. Jie deda ant savęs waste, jie deda į save waste ir jie producino waste. Tai jo kolekcijos podiumas buvo milžiniška didžiulė pile of shit and krūva, visokių šūdų daiktų, mašinų, ratlankių, viskas, ką mes išmetam, padažyta viena spalva, kad būtų biškio chromas toksai.
Ir modeliai, kurie ėjo su make-upu per didelių didžiulių lūpų išpūstų, asocijuojant tai, kad merginos gadina savo išvaizdą natūralų grožį vat, kažko perteklium, nes nieko blogo nėra pasikoreguot, bet nėra saiko nejautimas yra tragedija. Čia kilintas dešimtmetis? Gal dešimti metai ar devinti, nepamenu. Bet pasižiūrėk tą kolekciją, aš tau galėsiu atsiųst linką. Tai esmė yra, kad jisai parodė visą podiumą vat, tokiu žinai būdu. Merginos buvo išdarkytos, nelabai gražios, bet labai konceptualu, labai meniška. Jo parduotuvė kabėjo visiškai kitokie daiktai. Ir nors jie turėtų būti panašus su kolekcija, tai reiškia pavadinimas turi būti toks pat, arba bent jau idėja jos. Tai reiškia, jeigu kolekcijai pasidominavo raudona ar juoda spalva, tai jo parduotuvė turi būti tas pats tą sezoną. Bet daiktai yra paprastesni. Jie yra ne tie, kurios jisai rodė. Tai kodėl jūs taip darot? Kad kolekcija parduos viziją, idėją ir jo žinutę. Sakykim, tu sakai, lemba man mokuinas žiauriai patinka, nes tai pavarė žiauriai gerą žinutę. Tarsi, we are total shit. Bet nuėjęs pas jį parduotuvę, pirksi baltus marškinius, kurie nieko neišsiskiria, bet ant nugaros bus parašyta Makiju. Ir viskas. Tai mūsų dalis yra lygiai tokia pati. Mes darom kolekcijos pristatymą tam, kad parodyt savo potencialą ir galimybės. Mes norim parodyti, kad mes galime pagaminti suknelę, kuriai reikia 250 valandų rankų darbo. Arba norim parduoti suknelę, kuri bus visiškai padaryta iš stiklo, arba iš plunksnų, arba dar iš kažko. Tai meno prasme pakelia brendo vertę ir sako, žiūrėkit, jie daro crazy dalykus. Jie gali iš maisto papildų maišelių padaryti aфиgeną kutūrinę vestuvinę suknelę. Bet žmonės atėję pirkti pas mus nenorės tos suknelės, nes it's fucking waste. Nu taip. Jie tiesiog pasakys, žinai, man užteks tavo rankinės arba tavo diržos tavo logotipų, arba man reikės tik tai tavo marškinių, nes jų įdomus kirpimas. Tai visiško basico nieks neparduoda dažniausiai. Basicas yra perkamiausia prekė, bet tai yra low cost dalykas, nu produktas. Yra tas pats, ką tu gali, žinai, tu paminėjai Versace ar Armani, tai tu gali nusipirkti jų maikutę baltą trikotažinę, kuri yra pagaminta tam pačiam fabrike, kaip yra Adidasas, arba tam pačiam fabrike, kaip yra H&M'as, iš tų pačių žaliavų. Mhm. Bet ne tik vardas kainuoja, bet taip pat ir jų prestižas. Jų maikutė kainuos brangiai ne dėl to, kad jinai tiek kainuoja kaip žaliava. Taip. Dėl to, kad tai yra Armani, dėl to, kad tu palaikai jų statusą. Tarsi nieks nepatikės tavim, arba tu neturėsi jokios value produkto, jeigu tu pasakysi, kad čia yra Apple Watch, bet, žinai, I bought it in, nežinau, kur nors už ten $10, and it's original. It doesn't matter it's original, tai bus tiesiog, how did you manage to do that? Nes the value yra, ką jisai sukuria tau kaip įrenginys, ir dar kieno tai daiktas, kodėl? Nes aš perku Apple produkciją, arba atvirkščiai džiaugiuosi ją, arba man nepatinka, tai turi daug flaws, daug niuansų, tai nieks nėra tobulas. Bet man taip patinka Jobs ir visą Apple istoriją, idėją, ideologiją ir tai, ką jie darė, kad aš sakau, guys, man žymiai geriau yra pirkti juos negu No Name Huawei ar dar kažkoks, kuriuo aš don't even believe in. Žinai, ten yra vaikinai, kurie turi legend, kurie man pardavė. Nu ir tas pats rūbais. Bet yra nepasisekusių kažkokių tų prezentacijų. Nu, pavyzdžiui, apie vieną pasako, kad wow, tipo buvo super gerai, apie kitą pasako, kad tokią šūdą dar niekada nematėm. Bet įsivaizduoju ir ta prasme, marketingas tiesiog į viršų plūsta, nes reklama yra reklama. Pavyzdžiui, mūsų pavyzdys buvo geras. Mes darėm savo pristatymus ir pirmas pristatymas buvo didelis ir labai informatyviai naudingas, todėl kad žinutė esminė buvo ne tai, kad ten bus kolekcija, o tai, kad No Name'as sugeba padaryti kolekciją Siemens Arenai. Čia buvo how is that possible? Antra kolekcija buvo jau nebe No Name'as, jau žinojo, kas daro, dabar jau einam žiūrėti, ką jis parodys šiais metais. Mhm. Ir iškart suvarė mūsų miltais. Ir mes pristatėm tą kolekciją ir mūsų po kolekcijos iškart, o šūdas labai blogai, labai ilgai, labai nuobodžiai, labai negražus rūbai, ten dar kažkas blogai, mane kenės kritinėjo. Paradoksas tame, kad kolekcija suvaryta su šūdais geriausiai prasideda. Tai vat pasverk, kur niuansas yra. Žmonės varo ir jiem nepatinka, bet perka. Ir lygiai taip pat, kaip yra vat, puikus pavyzdys, ir dabar ne apie madą kalbant, nu iki Delfi, ne? 15 minučių pakeitė savo politiką ir pradėjo naikinti neregistruotus komentarus. Jo. Jie pradėjo daryti viską atvirą. Tai čia irgi diskusija, ar tai gerai ar blogai, bet nuvarykit Delfi ir pasižiūrėk komentarų skilti. Vienas registruotas komentaras, turbūt kur per klaidą pamiršo išsiloginti, ir tada 866 nepažįstami anoniminiai komentarai visų drąsiausių Lietuvos žmonių, kurie tau paaiškins, kaip tau gyventi ir ką tau daryti. Tai tas pats yra ir pas mus, madoj. Žmonės heitina arba kažko nenori, pavyzdžiui, mūsų džinsai play pants. Mes sukūrėm džinsus, kurių esminis dalykas yra dizainas, bet parsiduoda jie tik dėl to, kad jie turi idėją, kad tai yra džinsai su užtrauktukais kišenėm, kad tu galėtum pasikasyti kiaušus arba dar kažką. That's crazy, nieks to nedarys gyvenime. But because it's so cool, it's so funny, it's so stupid, it's so cool. Ir žmonės jos perka ir perka ir perka. Bet ažiotažinio kažkokio bumo ten nėra apie jos. Kažkas varo, kad čia nukam čia reikia, žinai, mes turėjom kišenėse skilės tam pačiam daryti, kad tu padarysi užtrauktuką ir parduodys 200 eurų.
bet jos vis tiek perka. Tai, nu kaip čia, madoj taip yra, žmonės dažniausiai nėra taip, kad arba liaupsina visiškai ir tai būna bestselleris produktas, nes būna toks dalykas. Bet dažniausiai? Jo, dažniausiai būna va taip viskas. Ir yra tokių modelių, žinai, kurie visiškai nepasteisina, kurie yra gražus. Pavyzdžiui, mūsų patirtį buvo, mes buvom Paryžiaus mados savaitėje ir po jos važiavome į Italiją, ten turėjom parodą didžiulę mados. Ir rūbai, kurie tenai susilaukė daugiausiai dėmesio iš acclaim žmonių, tokių kaip Sara Maino, kuri yra Vaugo redaktorė mados skilties, big person. Čia nežinau, su kuo tau palyginti. Aš suprantu maždaug. Ir jinai atvaro, pasižiūri ir sako, fine, I like it, nufotkina ir papaustina pas save ten Instagram'e ar dar kur nors, žinai, kur yra 200 followerių, 200 tūkstančių ar dar kas nors tokio. Ir aš sakau, wow, it's crazy. Atvažiuojame į Lietuvą ir to palto niekam nereikia. Nobody likes it. Nei vienas mūsų lietuviškas žurnalas, nieks neįsidėjo niekur jo, ta prasme, nobody did it. Ir vėl, kame paradoksas, kodėl užsienyje žmonės, kurie dirba su mada, dažnai kažką įvertina. Ir aš dabar nekalbu apie tai, kad Lietuvoje nieks nesupranta mados, aš ne apie tai. O atvažiavęs čia žmonės net nepirko, jis buvo neįdomus. Bet yra toks skirtumas, žinai, ir kažkoks geo tipažinis ir nežinau, galbūt dar kažkas yra istorinis. Bet pas mus žmonės netaip drąsiai rengiasi, kaip užsienį. Anglijoje, pavyzdžiui, tai jiems iš vis nusispjauti. Yra, aišku, tas kraštutinumas kažkoks, aš mačiau ten, sakykime, viršsvorio turinti jauna mergina, pavyzdžiui, girta, bet jinai eina ten su mini iš visi jo. Nu, baisiai atrodo, prisidažios iš vis kaip varlė atrodo. Bet vis vien jie labiau drąsesni kažkaip, mes bijom tų spalvų. Jo, bet yra ir daug kitų niuansų su tuo. Mes ne tik, kad bijom spalvų arba konservatyvus esam, atkreip dėmesį į tai, kad mes neturime savo mados istorijos kaip tokios. Mes neturime nei jokių didelių mados namų, nei esminių pasaulio, ar bent europinio lygio pasiekimų tame. Mūsų nieks negarsina kaip Anglus Burberis arba McQueen'as ar dar kas nors. Ir kitas dalykas, kultūra yra visiškai kitokia. Pasižiūrėk, ką veikia jaunimas ir žmonės Londone, kokie renginiai. Ta prasme, pas jūs prieš 25 metus undergroundas buvo toks, kaip pas mus tik dabar yra Opumas ar dar kas nors. Ta prasme, nu, it's nothing to lygin, žinai. Kitas dalykas, pragyvenimas, pajamos ir pasiūla daiktų. Vėlgi, jie turi įvairią pasiūlą ir jie yra absoliučiai liberalūs skirtingiems žmonėm. Tai jeigu tu, tai jeigu tu esi, žinai, jodaodė vardu Natasha, tavo svoris yra 220 kg, you still feel sexy and cute with all those curves and bumps, ir tu rengiesi tais visais laces ar ten, nežinau, tinkleliais kažkokiais, nu ten everything, you name it. Ir visiems pofik. Tas nepraeis gatvėj, geriausia atveju, kas atsitiks, kažkas pasižiūrės, pasakys, yo, you look sexy, you know, ar dar kažkas hot mama. O pas mus, pamatyti gatvėj jodaodį, visi žiūri kaip į liūtą mūsų, žinai, nepasakysiu bežionį iš principų, bet visi spokso tiesiog, tarsi, what's that? Tai, nu, žinai, nelabai galim kažkaip kitaip ir išsireikšti. Bet iš kitos pusės, it will pass, ateis laikas pasikeisti dalykai ir požiūris, viskas pasikeis, apsivers aukštyn kojom. Bet taip lietai eina, taip lietai, man atrodo, vis mes žiūrim į tos vakarus, taip kaip ir norim viską daryti, bet mes vis laukiam. Būtų gerai, kad aš tai padaryčiau, bet aš palauksiu, kol jisai tai padarys. Jo, bet tu kažkur skubi labai. Tu kažkur skubi. Man tai, žinok, mano tikslas su savo rūbais ir su savo mada nėra pakeisti žmonių požiūrį į tai. Aš ne apie tai, aš iš vis apie tai, kad, pavyzdžiui, pas mus iki šiol, nu, įsivaizduok, nežinau, kaip pas jūs, pavyzdžiui. Pavyzdžiui, pas mane namie sugedo santechnika. Aš įsikviečiu santechniką, aš jiems sumoku, jisai turi daugiau pinigų, jisai, pavyzdžiui, ateis po to pas tave nusipirs kažką, tu daugiau pinigų įsipirsi tas, anas, žinai. Bet, pavyzdžiui, ką daro mūsų tėvai, pavyzdžiui, mano tėvas. Sugedo santechniką, jisai pats taisys, jisai niekam nemokės. Ir o dėl to, kad profesijų mažiau yra. Ir mes taupom iki šiol pinigus, mes neleidžiam. Daugiau mes leisnam, daugiau mes laisvės turėtumėm. Daugiau pasiūlos būtų, paklausos daugiau būtų. Reikėtų daugiau pirkti, kažkam gerai, ta pačiai valstybė gerai, daugiau mokesčių, to, ano. Mes vis dar bandom kažkaip viską patys padaryti. Reikia susiūti kažkur marškinius su plyšo, mes neinam pe suvėjo, mes bandom kažką patys. Bet čia gal dar dėl to, kad mes nesuprantam, apskritai, atsimink, ar tave mokykloje arba kur nors kitur kas nors mokė daryti tai, ką tu dabar darai? Ne. Like from scratch, ar tu per ekonomiką pameni nors pagrindus, kaip daryti verslą? Kokį šūdą ten? Biznis verslo modelį, kokį nors. Apie ką ten kalbėjo, aš visų nepamenu. Ir aš iki šiol pamenu, kaip mūsų taip pat matematika buvo, pavyzdžiui, mes mokėmės skaičiuoti parabolės, o ne trūkumus. Kam man to dabar reikia? Aš nesupratu. Išmokykit mane pasiskaičiuoti mano metinės pajamas, išlaidas, normas, balansus, ketvirtinės ataskaitas padarykit. Tarsi, kas nors, aš jau univerą, mes turėjom ekonomikos pamokas, jos praėjo, mes pradėjom daryti savo verslą,
ir tu susiduri su visko taktiniu būdu. Ta prasme, sodra nurašė 300 eurų šį mėnesį. Kodėl nurašė? Nes mokesčiai, nes tas ir tas buvo, nes PVM nesudengėt. Where can I learn that? Jo, ką reiškia PVM? Jo, pirkimas... Išmokykit. Išmokykit, parodykit. Realiai, čia dabar, žinai, kažkas, kas žiūrės tavo blogą arba stebės, kažkas pagalvos kvailelį, jie nežino, kas yra PVM, bet jeigu, Hebra, jūs susidurtumėt su statistiniu pirkėju, pusė žmonių net nesu, ne tai, kad nežino, kas yra fiskalinis, nefiskalinis čekis. Jie apskritai nežino, kam jis tau reikalingas taip. Ir ką tu su jais darai. Kai tu susidursi su žmonių įdarbinimu, pas tave ateis dirbs žmonės, jiem apšiai nerūpės, kiek tu už jas moki mokesčių. Bum. Ką tu moki? Tarsi, kiek, 10% ant viršaus? Hello there! Beveik visa tavo alga eina ant mokesčių, 7% ant viršaus su visko galutiniam rezultate gale metų. Ir that's not funny. Žmonės to nesupranta, dėl to gimsta ginčiai, kivirčiai, dėl to gimsta problemos. Žmonės nori dirbti arba dar kažką, arba gauna algas vokelius, arba ten, ir taip toliau visa tas bus. Tu man moki 500, bet kad tu man kainuoji 800 kažkiek. Kur tavo, ar tu man atneši pridėtinę vertę atgal kaip po tų 500, tas jas reikia užsidirbti. Pasilik po darbo. Davai, pasiūlyk ką nors. Kažką, ir mes, kai su to pradėjom susidurti versle, atsirado daug niuansų. Ir aš sėdžiu ir galvoju, žinai ką, aš praleidau 12 metų savo gyvenimo mokykloj, taip. Kurioje iš tikrųjų aš išmokau tą, mes jau visi dabar žinom, kad mokykla yra standartizuotas paketas, ne, kad ir keisti principų mokymo. Bet aš atgyvenau tenais, be galo daug ko išmokau, but it didn't get me to life. Ta prasme... O ko tu ten išmokai? Davai prisimink. Ne. Anglų kalbos išmokai? Ne. Ne, aš išmokau, žinok, negaliu sakyti. Nu, aš nelabai žinok, kažkada perėjau pas kitą mokytoją, jisai mane išmokė. Bet šiaip mane išmokė kartų network anglų kalbos. Palauk, senuk, miškiai, kartų network. Tai sekundė. Mhm. Alio, senė. Zdarova. 10 minučių luktelsi manęs, gerai, aš jau baigiu susitikimą ir ateisiu, gerai? Jo. Nu, davai. 10 minučių ten. Mhm. Nežinau, mane išmokė tikrai kalbos, bet aš, nu, sunku pasakyti, vis tiek buvo kažkokių gerų dalykų tame, ką mes ten turėjom. Patirtis pasakyti. Tiesiog, tai buvo vaikystė, tai buvo figitiniai metai. Laukiu ten kažkokių tai švenčių, laukiu susitikimo klasės, dar kažko, ateini į mokyklą, ateidavo nepasimokyti, o tiesiog su draugais pabuvot ir viskas. Jo, bet čia yra dėl to, kad mes paaugliai, nu, tas netoks, aš nemanau, kad dabartinis paauglių požiūris yra kažkiek kitoks. Nes vėlgi, žiūrėk. Aš dabar, turėdamas tiek tas package of knowledge, kiek dabar turiu, galvoju, ar aš būčiau daręs kažką kitaip. Tai jeigu aš tą patį turėčiau prieš 15-20 metų, savėmis, mano pasirinkimų būtų kitokie. Taip. Ir ką aš bandau to pasakyti, kad mokykla nėra tik tai įstaiga, kuriai turi iškalti tam, kad gauti tą savo standartizuotą pažymį pagal... Žinai, kas yra IQ testas apskritai? Taip. IQ testas yra sukurtas kitų žmonių vertinant tavo sugebėjimus ir protą pagal jų pasiekimus taip. Ir jų vertinimą. What the fuck? What the fuck? Tas, kiek žmonių tai sudarė? 100 žmonių, 10 mokslininkų susėdo suskaičiavo, 10 mokytojų paskaičiavo IQ reikšmės arba žymės, ar kiek tau reikia pasiekti, kad būtų tokiem patiem. Tai mokykla turėtų keisti iš principo auklėjimo žmonių, nes mes turim didžiulį potencialą. Mes galim daryti viską, ką mes norim. Mes turim rankas, turim galvą, turim kojas, turim protą, galim analizuoti dalykus, mokytis iš savo klaidų, mokytis iš kitų klaidų. Ir viską, ką mes darom, tai tiesiog ateinam, atsakom į 10-15 klausimų, pabraižiam miksiukus, kur reikia, užpildom istorijos vadovėlius, kurie yra pasenę morališkai arba apskritai yra neteisingi arba disinformaciniai. Konkretai. Ir tu to nežinai. Nu ką tu gali žinoti apie istoriją, kai tu viso labo 15 metų gyveni toj žemėj? Tu prasme, how can I know what happened 50 years ago? Tai, žinai, ir po to pasako, tu 5 gavau, tu debilas, aš 10 gavau, aš protingas, viskas. Jo. Tu išeini į gyvenimą, tu verslininkas, aš sėdžiu maksimai. Kas čia palauk buvo įvykę? Aš pamenu, kaip mūsų matematikos mokytoja man pasakė, kad aš nieko nepasieksiu gyvenime, nes aš nieko nesuprantu. Tai nebuvo motyvacija man kažką pasiekti, bet aš apskritai nesuprantu, kaip mokytojas, kaip mentorius gali tave demotyvuoti. Net jeigu tu esi vapšie prastas mokinys. Taip. Prastas tai reiškia, kad tu esi debilas, tai reiškia, kad tu esi tinginys. Pagal jų sistemą. Nu arba jo, arba nenori mokytis piktybiškai ten dar kažką nedaryti, nes buvo daug tokių žmonių, tas aš daug ką vengiau piktybiškai daryti. Bet, žinai, kai mentorius tau pasako, you're fucked, nothing's gonna work out with you, tai ko tu tikėsi iš tų žmonių? Jie ir užauga į tos vyrus, kurie sėdi namuose, gauna pašalpą pirmus pusę metų, o likusius lūpa žmoną. Niekas nepasikeis. Ir, ką žinau, žinok, mes kai išėjom vėlgi dirbti, kai įsteigėm savo verslą, kai pradėjom kažką daryti, aš taip atsukau galvoje ir galvojau, kągi reikia dabar visi tie žmonės, kurie pas mus mokėsi 10 tukais arba gaudavo puikus pažymius. Arba įstojo universitetus pirmais metais. Mums visiems buvo įkalta galva, įstokit dabar arba ir nebūtų happen. Taip. Ir ką jie daro?
Ir vėlgi, nereikia pabrėžti to, kad tu arba aš turim verslus, arba kažką vystom. Galbūt tai yra atsitiktinumas, galbūt yra mūsų darbo vaisius. Bet rezultate 12 metų iš mokyklos absoliučiai niekaip nenubrėžė mūsų lemties gyvenimo arba tolimesnių pasiekimų. Viską galima apibrėžti paprastu dalyku. Tu dirbi savo darbą, tu esi laimingas. Aš dirbu savo darbą, ką aš mėgstu, aš esu laimingas. Galbūt kažkas dirba, pavyzdžiui, banke sėdi, jisai gauna 3x daugiau, jisai turi laisvų laiko 3x daugiau, bet jis suka nelaimingas. True. Tai vat, visa esmė tame, kad būti laimingam. Gal jisai svajotų, pavyzdžiui, žvejoti ir iš to uždirbti pinigus, jeigu jisai vyras, ar dar kažką. Galbūt jisai mintysi galvoja, blebot, būčiau aš dainavęs, kaip aš norėčiau bendrauti su publika, kad man plotų. Bet jisai sėdi kažkur banke, pavyzdžiui. Viskas. Visa esmė būti laimingu. Jeigu kažkas daro laimingu, uždirbant 500 eurų, pavyzdžiui, grįžtant namo, pas jį yra šeima, viskas okei, jisai praleidžia laisvalokį su šeima. Okei, tu esi laimingas, koks skirtumas? Ieškokit laimės, visas. Visa, aš manau, kad visas mano, vat, visiškai visas mano projektas apie sportą, apie mitybą, apie pokalbius su kitais žmonėmis yra visiškai visada, kaip surasti tą laimę. Ir vat, kad žmonės išgirstų, pavyzdžiui, tu iš mados pasaulio, buvo sportininkai, buvo kovotojai, buvo versininkai, buvo sėkmės įvairių seminarų vedėjai ir panašiai. Visi skirtingi, bet visi ieškojo ir galbūt surado jau tą laimę. Noriu parodyti žmonėms, kad bandykit, darykit beleką. Nemeskite iš karto darbo. Po darbo padarykit internetu, blamba. Tokias galimybės, tiesiog susikurkit tą patį paskyrą Facebook'e ir puslapį vienas. Bandyk, kiškit savo dainas. Blogai dainuojat, pasakys kažkas, kad jūs nevykėlis. Toliau dainuok. 10 metų dainuosi, sakys nevykėlis. Nu, reiškia, galbūt nevykėlis. Bet daryk, tu bent jau būsi pabandęs. Ačiū, kad apsilankėjai. Žinok, milijonas dar temų. Susitiksim sekančiais metais. Tau norėčiau, žinai, ko palinkėti. Turbūt, kad jeigu ir neatras to, ko sakėjai, kad žinai savo būtent tą, tai vadinu afiškį atrasi, bet tiesiog, kad būtų laimingas, kad būtų tavo šeima sveika, žinau, kad turi sūnų, kad būtų sūnus tavo sveikas, žinai, ir kad daugiau laiko su jais praleistum, kad surastum tą balansą. Ačiū.